Nerimaujate dėl pokyčių? Galvojate, kaip sutaupyti? Su Baltikum tai paprasta. Sumokėkite už Baltikum paslaugos avansu, už kiekvieną mėnesį suteiksime jums nuolaidą. O jūs negausite jokių sąskaitų. Ir Baltikum paslaugomis net iki 2 metų naudosite pigiau. Sumokėkite dabar ir būkite ramūs dėl ateities. Baltikum, jei norisi pigiau. Ketvirtadienio Liepos 31 dienos laidoje. Dotnuvos slaugos namai laukia leidimo įsikurti naujose patalpose. Kultūros centre veikia etninė stovykla 6-12 metų vaikams. Kėdainiečiai kviečiami aktyviau registruotis į miesto šventės sportinius renginius. Europos Sąjungos projekto lėšomis Dotnuvoje buvęs vaikų darželio pastatas jau visiškai rekonstruotas, renovuotas ir pritaikytas slaugos namų poreikiams. Moderniai įrengtos erdvios gyvenamosios, asmens higienos, sveikatos priežiūros, maitinimo ir pagalbinės bei administracinės patalpos išplanuotos pagal visus Europos Sąjungos reikalavimus. Jau baigiami pirkti baldai ir įrangą, ir nors Rusija dar vyksta statybos darbai, Dotnuvos slaugos namų kolektyvas jau gyvena įkurtuvių nuotaikomis. Čia kvadratų yra apie 1300 su Rusijo, tai tie kvadratų yra. O ten, aiškia, tas naudingas, tai apie 600 kvadratų, dvigubai. Dvigubai čia yra daugiau yra. Čia yra 26 kambariai yra. 11 kambarių tai yra, kur, aiškia, yra su sanmazgais, tai yra, sakykime, tualetas, kriauklė ir dušas yra. Nepalyginsi, kaip, pavyzdžiui, dabar, kur mes gyvenam tuose medinės pastatuose, ten sanmazgutė tai 4 yra, tai aiškus didėjimas yra. Ir čia mes galėsim gyventi pagal poreikį iki 50 žmonių. Dabar, aiškiai, mes paslaugas ne tik socialinės paslaugas, bet mes norim gauti licenciją teikti į sveikatos priežiūros, paskui masažo, terapinės, iškam, maitinimo, iškam, kultūrinės tokias paslaugas, tai tam tinkamai turi būti, pagal reikalavimus turi būti ir patalpas, turim virtuvėlės, įsteigti ten, kur gyventojai galės kažką pasigaminti su darbuotojų pagalba. Taip pat bus poilsio kambarys, kur ten bus bibliotekėlė, bus žurnalai, laikraščiai, gal televizorių. Norim perkelti dalį, gal perkelsime į savo muziejų, kurį esame įsteigę. Gal darysim tuose patalpose, gal čia, važiuosi pagal situaciją. Taip pat, jeigu mes medicinės priežiūros tą licenciją žadam gauti, tai pas mus yra numatytas yra gydytojų ir slaugytojų kabintas. Yra, pagal visus reikalavimiškai yra. Yra medicinės procedūrinis kabintas yra skirtas yra. Ir taip pat, aišku, skirta yra kineziterapijos ir masažo kabintas. Tai yra liptas, nes kadangi vis tiek, dabar, kai darbuotojai reikia laukia išvešę kas, tai reikia jau nešti su vežimėliu. Čia bus jau liftas, bus taip pat signalizacija, tai taip pat yra, tai bus pultelė, kada iškvietimo, kada iš kambario arba iš tualeto bus galima kokią bėdą, arba šnerelę paspaus mygtuką ir būdintis pirmam antram aukštam matysis ekrane, kokiam kambarį kažkokia yra bėda yra. Įrangos turime, sakyčiau, nemažai. Tai yra ir mankštos, iškai masažo įrangos turime, ir tos slaugos priemonės, kurios atitinka medicinius reikalavimiškai, bet tai Europos Sąjungos reikalavimiškai atitinka. Tai va, tai kietai baldų ar kas, ačiū, galiu pasakyti, seniūnijos seniūnai, gerbiamam Vytautui Grygui, kuris taip pat Antanui Arčilaičiui, kaip darbuotojai, kurie mums skirdavo tų žmonių, vyrų skirdavo, kad būtų galima sunėsti tos balus, kadangi pas mane kolektyvą vien moteris dirba, sakykime, beveik. Ir taip pat ačiū, kad skirdo ir moteris iš seniūnijos, jos mums padėjo 2 kartus, mes visą pasą esame išvalę. Langos, dulkės, žinai, statymės, tos dulkės, visiek, jos ilgai, taip saigiai nesivalo. O tai esame įsivalę, į aplinką, vien žodžiu, sakyčiau, seniai nemažai padės, bet aišku, ir mūsų darbuotojai, kadangi mes irgi savo jėgomis, ką galėjom, išvalėm, sutvarkėm, išnešėm, vien žodžiu, tai laukiam to finišo, kai kada bus galima jau, bus galima priduoti, tai tą patruputį būtų galima jau gyventi jau perkrausti. Ką tik nuėdėjusių dainų šventė priminė, kokius neįsenkančius tautinės kultūros lobynus talpina lietuvių liaudės dainos, rateliai, žaidimai bei pasakojimai ir smulkioji tautosaka. Tačiau šiuolaikinis jaunimas tik mokykloje besusiduria su mūsų protėvių paveldu. Tad norėdami supažindinti vaikus su papročių ir tautosakos lobiais, kultūros centro darbuotojai vasarą sukvietė 6-12 metų jaunimą į kultūros centrą, kur veikia etninė dienos stovykla ir atskrido paukštelą. Etno stovykla, tai tikrai eisim per liaudės kūrybą. Pagrindinis mūsų tikslas yra truputėlį vaikam duoti
pačiupinėti, pabandyti, pažaisti, pavaidinti. Ir turim numatę, kad tikrai pastatysim muzikinę pasaką Muzikantas Velnias ir Perkūnas, kad vaikai patys pajustų tą džiaugsmą, kaip yra smagu dainuoti liaudės dienas, žaisti, vaidinti ir pasaką sekti ir dar ir vieną kitą linksmesnį žaidimą išmokti. O veiklų turėsim be galo daug ir galvoju, kaip čia mes sutilpsim į tas visas dienas, kurių bus 7. Tai ir kvilingas, ir siuvinėjimas kryželių, ir juostas pinsim, ir raganė sutiko draugiškai mus priimti, jeigu tik tai nuvažiuosime savo transportu, bandelės kepsim, ir tikrai lankysim muziejų, keliausim, ir sviestą tikriausiai mušim, jeigu tik tai nepabaišys kokios nors negeros jėgos, ir žaisim žaidimus, ir krikštysimės, vienu žodžiu, bus labai daug veiklų, tik atspėtumėm viską įgyvendinti. Iš praeitų stovyklų supratom, kad kas mums suaugusiems atrodo savaime suprantama, elementarios dainos ant kalno klevelis, atskrenca kalėlis, pasirodo vaikų jų nemoka. Tai čia tik tai porą pasakiau tokių, bet yra daug tokių vaikiškų dainų, kurios yra na, mūsų pagrindinis lobynas, bet nu, vaikai na, jų nemoka, mokosi darželiuose, mokosi mokyklose, bet kartais vat, būna taip, kad jie jų nemoka, tai mes tenksimės ir tokių žaidimų labai linksmų. Praeitą stovyklą labai nustebino vaikai, sako, kaip smagu žaisti, o pasirodo elementarų žaidimą, jie jų nežaidžia, jie nepabandė ir tai yra iš tikrųjų jiems atradimas, o mums labai džiaugsmas, kad jiems smagu. Ką darysit, jeigu balsai nederės, ar lietuvių liaudės dainas galima visiems dainuoti, kaip kas moka? Kaip kas... Iš tikrųjų taip, didelių, jeigu vaikas dainuoja vienas, jam yra stresas, bet jeigu mes turime pulkelių vaikų, jie ar tai tyliau, ar tai garsiau, ar tai pamaišo, ar tai prideda, tai čia iš tikrųjų ne bėda, jie su amžiumi auks ir iš tikrųjų pasigaus, o intonacijos tikrai nesunkios ir labai smagiai vaikai dainuoja ir viskas puikiai gaunasi. Pagrindinis tikslas, kad tie vaikai kažkiek tai susidomėtų, pasiliktų, nebūtinai jau ten ilgam, bet bent trumpam pribėgtų prie mūsų, nebijoti ateiti į kultūros centrą, susirasti mus, žinotų, ką mes veikiame ir kur gali įsijungti. Taip, mūsų komanda tikrai Genovaitė Agustytė pagelbės mums su visais teatriniais dalykais. Loreta Steponavičinė savanorė, kur tikrai su tautiniais dalykais, juostų pinimais ir siuvinėjimu ir visais kitais dalykais. Sakau, raganė labai draugiškai su Daiva sutiko mums pagelbėti. Dar turi tokį tikslą, kad tie didesnieji vaikai, kurie jau pas mus eilę metų keliauja ir mums gelbėjo stovyklose, patys dalyvauja ir veikloje ir stovyklose, jie bus vadovai. Jie bus mano animatoriai, kurie turės, įsirinksim, susigrupuosim, jeigu vaikų bus 30, tai po kokius 5-6 vaikučius grupė turės savo globotinius ir turės tam tikras užduotis atlikti ir jie bus tokie mano didieji pagalbininkai veiklose. O kultūros centras visas gelbėja, kas kaip gali ir garso operatorius, ir dailininkė, visa komanda mūsų šaunė. Rugpjūčio 7 dieną, ketvirtadienį, tradiciškai miesto šventės renginiai prasidės sporto diena, kurios metu kėdainiečiai kviečiami žaisti futbolą ir krepšinį, susikauti prie šachmatų lentų, mokytis sveikos gyvensenos bei dalyvauti orientacinėme žaidime vakaro skrydis ir kasmetinėme bėgime, kuris šiemet vyks senamiesčio gatvėmis. Kėdainių rajono savivaldybės kultūros ir sporto skyriaus vyriausiasis specialistas Gediminas Misius pažymėjo, kad tik kai kurias rungtis reikia užsiregistruoti iš anksto. Tad visi norintys ateinantį ketvirtadienį pasportuoti turėtų suskupti ir užsiregistruoti. Šį Kėdainių miesto šventė truputėlį netradicinė su sporto renginiais, kadangi keletas sporto renginių yra perkeliama į Kėdainių miesto senamiestį, į vakarą tos dienos ketvirtadienio. Taigi mes vakare čia rinkos aikštėje turėsime orientacinį žaidimą vakaro skrydis, jį reikalinga iš ankstinė registracija. Registracijos nuostatai yra parašyti Kėdainių puslapyje srityje sportas ir renginiai. Taip pat reikalinga registracija ir po šio orientacinio renginio vyks pirmą kartą Kėdainiuose organizuojamas vakarinis bėgimas, į kurį taip pat reikia registruotis. Reikės registruotis taip pat ir į 3-3 turnyrą, kuris vyks Kėdainiuose Kauno kolegijos Jonušo Radvilos universaliame aikštinę sporto. Registruotis reikia 3 daugint iš 3 Kėdainių arena eta gmail.com. Visa informacija apie šiuos renginius yra skelbiama tiek žiniasklaidoje, tiek Kėdainių puslapyje. Be šių renginių vyks dar ir tradicinis futbolo turnyras, tik šį kartą mes organizuosime jį jau 2 amžiaus grupėse. Tai yra 2002 metų gimimo komandos bei 2004 metų gimimo komandoms. Taip pat vyks šachmatininkų turnyras, po ilgesnės pertraukos mes mėginame
vykdyti rajone tokias varžybas per miesto šventę. Taigi jaunieji šachmininkai rungtyniaus Vilainių rekreacijos sporto komplekso šachmato klubo patalpose ketvirtadienį, rugpjūčio 7 dieną nuo 11 valandos. Nepasakiau dar, futbolininkai rungtyniaus miesto stadione nuo 10 valandos. Noriu pasakyti, kad ir paraginti, kad ypač jaunimas aktyviau registruotųsi į orientacinio žaidimo renginį. Tai yra labai nesunkus, labai lengvas, malonus, manau, bus renginys, nes startuodamos komandos, o komanda sudarys 3 dalyviai, turės gauti užduotis su užuominomis, kad surastų Kėdainiuose kultūros ar istorinius paminklus. Ir tai padarė, turės grįžti į starto finišo vietą ir bus fiksuojamas laikas ir nustatomi nugalėtojai bei prizininkai. Na, o bėgimas, bėgsiau, kaip minėjau, vakare, čia bus rungtyniaujama 2 amžiaus grupėse iki 18 metų ir vyresni tiek vyrų, tiek moterų grupėse. Taip pat bėgimo dalyviai neišbėgs iš senamiesčio, rungtyniaus iš anksto numatyta trasa, kur yra taip pat skelbiama Kėdainių puslapyje sporto srityje. Ir manome, kad tai tikrai bus įdomu, tuo labiau, kad rungtyniauti jau vėsesnėme vakaro laike tikrai, manau, suteiks nemažą džiaugsmą, geranoriškumą mūsų sporto dienos dalyviams. Kur Discovery? Man irgi išjungė. O Baltikum, Baltikum mus rodo. O tai, mūsų kanalą rodo Baltikum. Kas ieško, tas randa. Tikri herojai per Discovery kanalą. Kartu su Baltikum. Rugpjūčio 8 dieną, penktadienį, Lietuvos Broniaus Oškinio vaikų aviacijos mokyklos aerodrome atvirų durų diena. 14 val. Lietuvos aviakonstruktorių federacijos mėgėjiškos konstrukcijos orlaivių respublikinis skrydis, skirtas skrydžio aplink Europą 80-mečiui. Ant kalno prie Kėdainių kultūros centro 16 val. Muzikos, vėjo ir aitvarų šventė vaikams. 16 val. Kėdainių krašto plunksnos brolių literatūriniai skaitimai. Krašto muziejuje 17 val. Paskaita apie Aleksandrą Griškevičių, Lietuvos aviacijos pratininkas. 19 val. Kėdainių miesto rotušėje iškilmingas Kėdainių rajono tarybos posėdis, Kėdainių krašto garbės piliečių nominacijos įteikimas. Didžiosios rinkos aikštėje 20 val. Šventės atidarymas. 22 val. Lietuviško kino naktis. Rugpjūčio 9 šeštadienį nuo 7 val. Senosios rinkos aikštėje prekymetis. 10, 12, 14 valandomis pažintinės ekskursijos po Kėdainių senamiestį. Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje 10 val. Šventų mišių auka už Kėdainių miestą ir jo žmonės. 10.30 prie Kėdainių rajono savivaldybės Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų pučiamųjų orkestro sveikinimas miestui. Nuo 10 iki 14 val. Didžiosios rinkos aikštėje knygų kiemelis. Kėdainių priešgaisrinėje gelbėjimo tarnyboje šeštadienį atvirų durų diena. Vaikai nuo 11 val. Kviečiami į geros nuotaikos kiemelį, įsikūrusi Didžiojoje gatvėje 21. Meninės, pramoginės veiklos, vaikų piešinių paroda, susitikimas su piešinių konkursą organizuojančio žurnalo Aviacijos pasaulis bei redaktore. Didžiosios rinkos aikštėje 12 val. Kaimininių rajonų mėgėjų meno kolektyvų ir Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų pučiamųjų orkestro muzikiniai sveikinimai Kėdainių miestui. Daugiakultūrime centre atidaroma 15 val. Vilniaus miesto dailininkų tapytojų paroda Skrydis. Didžiojoje gatvėje nuo 15 val. Jaunimo sparnuoti linkėjimai miestui. Didžiosios rinkos aikštėje 17 val. Jaunųjų Kėdainių talentų koncertas Kėdainietiškasis X-Faktorius, 19 val. Grupės iš Šiaulių koncertas. Miesto parke 20.30 vakaro koncertas. Atlikėjai Merūnas Vitulskis, simfoninis orkestras dirigentas Jonas Janulevičius, Kėdainių kultūros centro kamerinis choras Ave Muzika,
vedėjas Justinas Jankevičius. Radio centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso Muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai.